Miuncheno priemiestyje per šaudynes geležinkelio stotyje sunkiai sužeista policininkė. Skelbiama, kad kulka pataikė pareigūnei į galvą. Per incidentą nukentėjo dar 3 žmonės, jų gyvybei pavojus negresia. Šūviai nuaidėjo, kai pareigūnai ėmė tikrinti stotyje esančių keleivių dokumentus. Pasak liudininkų, tuomet vienas vyras puolė pareigūnus, bandė juos nustumti nuo platformos, o ką tik atvykusių traukinių. Policininkai vyrą pargriovė ant žemės, bet jis netikėtai stvėrė policininkės pistoletą ir pradėjo šaudyti. Po užpuoliko apklausos policija pranešė, kad šis incidentas nėra teroro aktas.